Kaune prie zoologijos sodo surinktas protestas. Aktyvistai reikalauja pagerinti sąlygas gyvūnams, bet nereikalauja, kad zoologijos sodas būtų uždarytas. Anot piketuotojų, gyvūnai laikomi per aukštuose aptvaruose, nėra tinkamai prižiūrimi, nepasirūpinama jų sveikata. Zoologijos sodo direktorius pripažįsta, kad ne visų gyvūnų laikymo sąlygos tinkamos, tačiau geresniems trūksta pinigų. Zoologijos sodo metinis biudžetas neviršė 2 milijonų eurų. Pusė šios sumos skiriama darbuotojų atlyginimams. Gyvūnai turėtų būti geriau gydomi, nes yra pakankamai nemažai sergančių gyvūnų. Kaip konkrečiai pavyzdys yra žirafos, kurios bent pamatant jas, matosi, kad jos turi jau psichologinių sutrikimų, nes jų narvai yra per maži. Taip pat esančios beždžionės, kurios irgi yra pakankamai nekokios būklės, taip pat kalnų ožiai, kurie iš viso jų yra narvai nepakankamo dydžio ir jų sąlygos yra, jie gyvena paprastam purvyne. Kiek teko matyti paties mano akimis, sąlygos yra ganėtinai baisios. Narvai reikalauja remonto, baseinai nėra valomi ten, kur kaip ir plaukia visi ruoniai ir taip toliau. Patys gyvūnai, jie kenčia, nes dėl didelio karščio jie nėra neapsaugoti nuo saulės šviesos spindulių, kas yra blogai. Patys kai kurie kiti gyvūnai iš tikrųjų buvo labai gaila žiūrėti, kad ir tos pačius kupranugarius, kaip jie visi aplipę vabzdžiais guli.